Laida Čempionai remia prekybą internetu Muresta. Moki mažiau, gyveni geriau. Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida Čempionai. Laida apie čempionus tokių sporto šakų, kurias mažiausiai nušviečia mūsų didžioji žiniasklaida. Tai ir karate, ir jojimas, ir smiginis, ir svarmenų kilnojimas, ir rankinis, ir dar daug įvairių sporto šakų, apie kurias galbūt net nežinojote, o mūsų tautiečiai, lietuviai, yra pasiekę pačius aukščiausius olimpus. Jie yra tapę ir pasaulio, ir Europos čempionais, ir įvairių tarptautinių turnyrų nugalėtojais. Šiandien laidoje čempionai svečiuojasi gražios sporto šakos žirginio sporto atstovas Irmantas Grikėnis. Daugkartinis prezidento taurės laimėtojas, daugkartinis Lietuvos čempionas, daugkartinis įvairių tarptautinių turnyrų Lietuvoje, Latvijoje, Estijoje, Turkijoje, Lenkijoje, kitose šalyse nugalėtojas ir prizininkas dviejų pasaulio taurės etapų nugalėtojas. Sporto šakų buvo įvairiausių iki žirgino, bet žirginas turbūt ir įstrigo visam gyvenimui, kaip vėliau paaiškėjo. Žirginę pradėjau sportuoti pas trenerę Astą Kukytę. Tokie patys pirmieji buvo tokie gal metai ar du. Paskiau po truputį tobulėjau, keitėsi treneriai ir apie kokie, kai buvo 18 metų, perėjau grinai į dzido ir jojimo sporto mokyklą rajono. Pradėjau pats sportuoti ir sportuoju, ir plus pradėjau treniruoti jau vaikus, būdamas kokių 20 metų jau pradėjau dirbti treneriu. Kokia mėgstamiausia tavo yra spalva? Spalva? Sunku pasakyti. Gal tamsiai mėlyna? O kodėl? Nežinau, gal taip susiklostė. Tiesiog? Gal tiesiog drabužiai iš kasdieniniai tamsiai mėlynos spalvos. Daugiau linkęs visą laiką prie tamsesnių spalvų, arba juoda. Bet juoda biški gal paprastai labai. O koks mėgstamiausias gėrimas? Gėrimas. Čia nekalbam apie alkoholinį, gali gira, toks gal, ir toks, ta prasme. Gal gira, naminė, tikra naminė gira, su razinkom, su senovinė ta gira. O patiekalas, maistas? Turbūt sakyčiau balandėliai. Lietuviški tokie. Lietuviški balandėliai, jo. O kokia mėgstamiausia knyga, jeigu yra tokia? Labai daug nesu perskaitęs tų knygų, bet labai patiko, nepasakysiu autoriaus, bet apie ryklius. Šešėlė jūroje vadinasi. Sena knyga, vaikysiai dar skaitęs, bet labiausiai įstrigo įsimintiniausio tokia, gal taip pasakyčiau. O koks įstrigęs kino filmas? Gal iš šio laikiškų Avataras. Teko žiūrėti kokius 4 kartus, kol įsigilini iš tikrųjų į grožybės, kas ten nufilmuota. Ir man tai, o dabar su kokiais žirgais tu joji? Šiuo metu, kaip minėjau, bendradarbiauju su ūkininku iš Žagarės Virginiu Ramanausku. Ir tie žirgai yra parvežtiniai. Parvežtiniai iš Olandijos, iš Vokietijos, pagrinde iš Olandija, Vokietija, Belgija. Nes kaip ir visas likusis pasaulis, pagrindiniai, pasakyčiau, 60% žirgų yra iš būtent iš šių valstybių. Jie yra labai, taip, būtent konkūriniam sporte, tai tikrai, nes labai išvystytas veisimas stipriai ir dominuoja būtent šitos veislės kaip Hanoveriai, Holšteinai, Oldenburgai, olandiški KVPN-ai. Aišku, su mokslais, kaip ir senais laikais, buvo sudėtinga pradžiai viskas. Nes pradžioje atrodė, kad nereikia čia man mokintis, aš čia josiu visą gyvenimą ir taip toliau, ir man nieko nereikės.
bet pradžiai pasibaigiau 9 klases, kažkokią profkę dabar net šaltkalvis remontininkas turbūt, 4 kategorijos. Paskiau įstojau į Karaliaus Mindaugo profesinį rengimo centrą, baigiau 12 su specialybė, žirgų priežiūros specialybė. Ir laikui bėgant taip viskas susiklostė, kad treneriu turėjai kažką būti pasibaigęs. Ar pedagoginį, tai aš pasibaigiau pradžiai pedagoginio minimumo kursus. Paskiau teko pasimokyti ir aukštojai neuniversitetinės studijos. Klaipėdos universitetą baigiau ortezavimą, protezavimą ir tiesiog pedagoginį minimumą pabaigiau, nes kadangi dar dirbu kitoje darbovietėje, tam Karaliaus profesinio rengimo centre, dirbu praktikos mokytoju, tai jauną kartą treniruoju abiejose mokyklose. Spektaklius vaikštai? Retkarčiais. Koks būtų tavo svajonių automobilis? Tai turbūt naujausias Toregas, Volkswagen Toregas, išėjo šiais metais. Visi kažkaip nori BMW, Mercedes'o? Nežinau, kažkaip tenka ir šiuo metu važinėti, tik šiek tiek senesnių. Tai pats naujausias turbūt būtų ir geriausias. Ar bijai skraidyti lėktuvais? Galėčiau pasakyti turbūt, kad ne. Kažkokia nerimas kažkoks truputėlį yra, nes labai daug neskraidęs, bet teko skristi, tai kažkokio paniškos baimės tikrai nėra. Cukrus ar medus? Turbūt medus. Blondinės ar brunetės? Sunku pasakyti. Tikrai sunku pasakyti. Gal brunetės? Koks tavo ūgis dabar yra? 1,85 m. O svoris? Apie 92. Koja? 44. Sportbačiai 45. O tai tavo pagrindinis žirgas kokios veislės? Mano pagrindinis žirgas dabar yra po traumos. Padarėme operaciją jam. Tai jis yra vokiečių jojamasis, holštynas. O dabartinis žirgas, kur aš jau susėjau didžiausias viltis, tai yra olandiškas KVPN veislės. Žirgas nuo tėvo Spartakus, o mama yra belgiška kumelė. Tai jam dar po kol kas yra tik 6 metai, bet jisai tikrai rodo čia mūsų šitų rytų zonos tikrai labai gerus rezultatus. Ir tikimės, kad po keletos metų galima bus tikrai dalyvauti aukštam lygį. Dabar toks klausimas. Ar yra raitelių, kurių ūgis virš 2 m? Yra. Yra tikrai. Jiem nesunkiau? Nelabai daug, bet yra. Ta prasme, viskas priklauso mūsų sporto šakoj nuo pojūčio. Aišku, ūgis duoda daugiau balansą, turi pat savo kūno balansą jausti labai stipriai. Bet principe, jeigu tavo jausmas yra tikrai geras, tas ūgis nėra kažkokia tai problema. Aš esu pakankamai aukštas kaip jojikas, bet konkūriniam sporte tai ūgis ar svoris labai didelės įtakos nesudaro. Bet jeigu raitelis bus ten kokia 150 kg, tai turbūt negerai. 150 jau yra negerai, jau yra per daug. Vis tiek 50 kg daugiau, aš manau, kad vis tiek sudėtinga yra žirgui nešti. Žirgui. Taip. O žirgas būna, kad užsikaprizina dėl mėnulio fazės, dėl ko nors, šiaip jam. Dėl mėnulio fazės gal neužsikaprizina. Bet šiaip tai būna, kad tarkim ne prastesnė diena. Gal nenori, gal kažkas tą dieną nepatogu, gal kažką biški skauda. Pasakyti tai negali, turi pajausti. Tiesiog jeigu tą dieną nėra gera diena, tiesiog tą dieną praleidi biški šiek tiek
lengviau, laisviau, mažiau gal darbo truputėlį. Žiūrovų pageidavimų trumpa ir greita kaip zuikutis reklaminė pertraukėlė apžiūrėti sanitarinius mazgus ir šaldytuvo turinį. Likite su mumis. Galbūt dar tas žirginis sportas patraukė dėl to, kad močiutė sakydavo, senelis aišku buvo miręs jau, močiutė pasakodavo, kad senelis mano nepasakodavo, bet senelis mano buvo ulonas, Lietuvos kavalerijos pulkas toksai buvo Lietuvoje, turėjo ir savo vardinį balną ir netgi teko man jį turėti. Tai galbūt tas patraukė į tą žirginį sportą nuo senų laikų. Nu, galbūt genai, bet negalėčiau to tiksliai pasusieti, bet aš taip sakydavo močiutė, kad va, anukas, tėvas nejojo, tai anukas tikrai jau joja dėl to, kad senelis visą laiką buvo prie žirgų. Aš manau, kad turi ir humoro jausmą, tikrai, nes jeigu pabendrauji su juo, jis ir tave ir pakibina, ir ten kažkokį skanėsto prašo, ar ten jį paleidi pasilakstyti, jis ir džiaugiasi, ir manau, kad tu turi turėti, tikrai. Bet, nu, ar jie juokiasi, vat, nu, sakysim, tu jei užkliuvai, ten, sakysim, ir jisai taip, matai iš jo akių, kad jisai juokiasi. Nu, gal taip ne. Nu, kaip filmuose kartais parodo, kad išvengia, dantis parodo. Taip. Ne, gal taip nesupranta, kaip ten pasijokti reiktų iš žmogaus. Daugiau gal sužvengia tada, kai patini žirgyną ir atneši, ar tai duonos, ar tai kažkokį obulį, ar kažką, tai jis jau tave pasitinka daugiau kaip šuo. Jūs skutat žirgus? Taip, žiemos sezonui skutam. O vasarą? Vasarą praktiškai skusti nereikia, nes žirgas pats iš pakeičia kailį, pasidaro vasarinis kailis ir jeigu jis gerai prižiūrimas, tas kailis nebūna ilgas, jis būna trumpas, blizgantis ir viskas priklauso nuo priežiūros. Jeigu jis negaus mikroelementų įvairiausių ir taip toliau, tai tada jis bus toks apšepęs. O jeigu žirgas gerai prižiūrimas, tai jis neturės ilgo plauko. Tai žiemą skutat dėl kokios priežasties? Žiemą tiesiog žirgas auginasi plaukus ilgesnius ir kada tu sportuoji, jisai sušlampa, nes jam būna karšta, tada ilgai labai, kol išdžiūsta, didelė tikimybė perpūsti, pertraukti vėjui. Susirba. Ir tiesiog nuskutam, dedam geriau apsiaustus, vadinamos gūnės. Tiesiog greičiau ir atsistatymas yra greitesnis žirgo, atsikvėpavimas, nu jam lengviau yra. Dabar toks klausimas, ar žirgai tarpusavį pykstasi? Kaip žmonės būna, kad nu, viens kito nekenčia? Šiaip dažnai būna, kad pykstasi, ypatingai jeigu eržilai. Jeigu du eržilai, tai jų tikrai negalima ten suleisti į vieną krūvą, nes jie tikrai aiškinsis, kas yra hierarkijoje aukštesnis. Tikrai. Kumelės, manau, irgi, jeigu tenai iš karto paleistos, atskirai laikytos ir paleisti į vieną kažkokią aptvarą, kuri laiką ten bus kautynės neprastos. Ir paskiau išsiaiškina, kuri yra stipriausia ir tada ta stipriausia jau vadovauja taip, visai bandai. Vis tiek bandos gyvūnas yra. Iššūkis čempionai. Turėtumėm susikauti su Irmantu šuoliuodami žirgais per kliūtis. Arba bent jau kur nors ratelį kokį apšuoliuoti kilometrų, dviejų, trijų, kas greičiau. Vienok dėl mano nepakankamų įgūdžių, ne dėl to, kad žirgai prasti, bet dėl mano nepakankamų įgūdžių, mes šitos rungties iš tų varžybų kaip ir netliksime. Gaila, bet taip yra. Beje, žirgam aš iš tiesų patikau ir žirgai kažkaip tai man reiškia tokią simpatiją, būdami, kai mes buvom su Irmantu arklidėse. Ir todėl tęskime laidą. Bendras fizinis yra pas mumis susijęs daugiau su žirgu.
nes reikia ruoštis varžybom ir sportininkai kartu besitreniruodami su žirgu ir gauna tą bendrą fizinį. Žinoma, kažkiek tai kažkoks pabėgiojimas, galbūt dėl kojų tvirtumo, dėl kažko tai tikrai yra, bet tokio kaip eiti į sporto salę ar kilnuoti štangų ar tenai svorius kažkokius, tai tikrai nereikia, nes viskas pagrinde yra jausmas ir su duetas, kaip su žirgu, sugebėti su žirgu pajausti žirgą, žirgas pajaus turi tave ir tada tik tai ateina rezultatas, nes jeigu tu jausmo neturėsi, būsi užsisportavęs kažkoks kultūristas, tai nemanau, kad tai įmanoma iš vis pajoti. Ta prasme, pajoti tikrai įmanoma, bet šokti per kliūtis. Pasaulio rekordas, man atrodo, yra apie 2 metrai 45 centimetrai. Pasaulio rekordas. Europos irgi apie 2 metrus, gal 40. Čia būna speciali rungtis tokia, šoka vieną kliūtį ir ją po truputėlį kelia ir kol iškelia iki tam tikro aukščio. Specialūs žirgai ar... Ne, tiesiog yra, kai kur yra biškai ne to, kad specialūs, bet tiesiog su labai didelė jėga. Galbūt jam maršrutai yra sudėtingiau, nes jisai zovada didesnė ar beprotiška jėga. Ir būtent tokiose rungtyse su tokiais žirgais dalyvauja. Gerai, ar tada, ar žirgam, nu, kokie nors nesąžiningi sportininkai leidžia ar ten sušeria dopingą? Nu, negalėčiau pasakyti, aš tikrai nevartoju, o apie kitus irgi negalėčiau pasakyti. Bet dopingo kontrolė yra? Dopingo kontrolė yra pakankamai griežta ir taip piknaudžiauti jo, tai tikrai nepatartina, nes iš karto diskvalifikacija eina metam, o antrą kartą kliuvus gali būti ir visam gyvenimui. Tai manau, tai žirga diskvalifikuoja ar... tiesiog raitelį, kuris joja ant to žirgo, pas kurį surastų dopingą. Tai žirgus tikrina? Tikrina žirgus, taip. Žmonių ta dopingo kontrolė pas mumis nėra tokia. Galbūt jinai ir yra, bet aš negirdėjau, kad kažkieno tikrintų dopingą. Yra buvę ir įkandę, yra ir iš gardų išmetę. Tiesiog būdavo anksčiau ir tokių piktesnių žirgų. Tiesiog veždavo juos iš Rusijos, atveždavo jie tiesiog kaip laukiniai, kaip mustangai. Tai tekdavo mums su jais irgi susitvarkyti, taip kol surandavai bendrą kalbą. Yra visko buvę, bet paskiau įrodai, kad žmogus ir nepriešas tam žirgui. Kažkaip tenka ir piktuoju, ir gražiuoju, susidraugauja ir prasideda bendradarbiavimas tada. Tai dabar klausimas toksai. Ar yra kokia didžiausia tavo sportiniai karjerai nesėkmė, kai pavedė žirgas tave? Kad medalis jau buvo jau ir jisai... Nu, taip niekada negali, aš niekada nekaltinu žirgo. Jeigu kažkokia ir buvo nesėkmė, taip negalėčiau atsiminti, kad būtent kažkas tai buvo. Aišku, dažnai būna, ne dažnai, bet kartais būna, kada tiesiog numeti paskutinę kliūtį, kaip tau viskas sprendžiasi, barkšt ir viskas, ir ta kliūtis numesta. Bet tikrai tai nėra vien tik tai žirgo visas reikalas. Ir žmogus gal per daug įsitempia, gal tu per daug patempiai, gal tu per daug paspaudėjai. Vis tiek tai yra duetas ir jeigu šalti nervai visą laiką reikalingi, nes nuo tavęs persiduoda viskas žirgo. Jeigu tu pats pradėsi maršrutę panikuoti, tai rezultato gero tikrai nelauk. Žirgas pasigauna. Be abejo. Jisai jaučia viską. Kiekvieną tavo judesį, netgi jaučia, kaip tu atsisėdai. Ar tu atsisėdai jau įsitempęs, susijaudinęs, ar tu atsisėdai tiesiog geros nuotaikos, gerai nusiteikęs. Žirgus, taip kaip ir minėjau, dėl bendro fizinio pradedame pradžioj sezono po truputėlį didinti ryšės. 2 po 10, 2 po 15, 2 po 20, iki 2 po 40, kada žirgas jau pradeda nebešlapti, apsipranta prie krūvio, tada mes nuiminėjame ryšę, keliame
zovada, 4-5 minutės, 8 minutės zovada. Ir paskiau mažindami šiaip bendro fizinio krūvį, pradedame sportuoti su kliūtimis. Šokame gimnastikas, klavišai, maršrutai, įvairios sistemos, kombinacijos įvairios. Nu, tiesiog ruošiamės, tada jau ruošiamės varžyboms, kada bendras fizinis yra žirgui padarytas. Taip, nu esmė, žirgas šalčio nebijo. Žirgas bijo galbūt skersvėjo. Arba uždaros kažkokios patalpos, kuri yra nelabai vėdinama. Kada patalpa normaliai vėdinama, jeigu jis yra medinė ar perdanga medinė, tai tikrai tas oras cirkuliuoja ir įpratę. Normaliam garde 3x3 arba 4x4 metrų gardai ir jie gan patogiai jaučiasi. Svarbiausiai jo ten neuždaryti ilgam laikui, reikia vis tiek kiekvieną dieną ar tai jį išleisti pasibėgioti, ar tai jį prajoti, geriausiai ir pasibėgioti, ir prajoti, žodžiu, pajudinti. O tas gardas jau yra kaip ir žmogaus namai, jisai grįžta kaip į namus ir čia yra ramybės oazė jo. Laidos čempionai kūrybinė grupė prisideda prie Rimanto Kaukėno labdaros fondo veiklos, renkant lėšas vaikams sergantiems onkologinėmis ligomis. Kviečiame prisidėti ir jūs, skambinant trumpuoju numeriu. Aleši mano žaukti. Šiandien tiek. Susitiksime laidoje čempionai kitą šeštadienį su kitu čempionu, tuo pačiu laiku, toj pačioj vietoj. Iki. Tu savo laimės kalbis. Upės valtis, tu savo kelio vairas, tu savo žemės vaikas. Laida čempionai remia prekybą internetu Muresta. Moki mažiau, gyveni geriau.